šiandien yra naujų veidų, aš trumpai tik norėjau parodyti, ką mes vakar pasitinėjom ir ragavom. Tik gaila, kad neliko kas atėjo šiandien. Ir kas vakar ragavo, pasidėtusi vis. Buvo skanu. Kadangi buvo paskaitėlė vaikų mitybą, tai vakar pristatėm pyragą, figūrinį vyniotinį su datulių ir žemės riešutų pertekliumi. Kodėl datulės? Dėl to, kad būtų saldus pyragas ir mažiau cukraus naudoti. Ir iš tikrųjų pyragas buvo pakankamai skanus. Ir receptuvus tos, kurias vakarėmis dalinom, ten sudėjom stalo ir gali surasti. Tai yra figūrinė receptas. Ir iš praėjusių metų taip pat čia vyko, žinau, kad porą savaičių renginiai, buvo maisto klasės, ir jeigu kažkas nesat gavę kažkur receptus, galit paimti, ten yra atskiros krūvelės ir tiesiog pasižiūrėti, kai eisit ragauti, ar ne? Tai va, tai vakar buvo toks figūrinis vidiotis, bet dėja paragauti nebus šiandien, tik tai aš norėjau pasakyti, kad galbūt sužadinti jūsų norą išbandyti iškepti namuose. O šiandien mes turėsim sriubytę. Ir dar. Jūs gavote receptukus, ar ne, tai rašytis nereikės. Dabar tas metas, kai dar turim daržovių, ar ne? Ir savo, kas jeigu auginat, žinau, žmonės, kas auginat cukinijų, moliūgų, ir kartais savo tiek priaugo, ir aš nežinau, ką daryti, uogienės įvedam, bet irgi kiek suvalgom, bet irgi galbūt nedaug norim valgyti, kad per daug cukrus ir nesuvartoti. Ir aš parinkau sriubą minestrone, tai būtų itališka daržovių sriuba, kur irgi naudojam cukinijų. Jūs galėsite išbandyti ir galbūt papildyti savo meniu, ne? Nes daržovių norim vartoti ir tai labai svarbi mūsų mitybos piramidės ar ne dalis, mūsų meniu dalis, bet norisi kažkaip paįvairinti, kaip skaniau jas valgyti. Tai mūsų sriubytei reikės pupelių. Galima naudoti šviesias, tamsias pupeles, nesvarbu. Pupelės labai vertingas produktas, nes turi aminorūgščių, ar ne, tai baltymų geras šaltinis. Ir jeigu mes pupeles derinam ar kitus ankštinius, žirnius, lęšius, visokių dabar turim, ne, parduotuvėse pasirinkimo, derinam kartu su grūdiniais, tai yra valgom kartu dienos bėgį. Sakysim, būtų pavyzdys pupelės ir kažkas iš duonos ar grikiai, ryžiai, mes gaunam visas būtinas aminorūgštis, tai yra pilnaverčius baltymus. Ir jeigu kalbėti apie vaikų mitybą, tai labai svarbu jiem būtent, kad jie augtų ir sveikai augtų. Nes mūsų dukrytė Emilija, čia vaikštinėje, jinai nuo pat gimimo nėra valgiusi mėsos, tiesiog mūsų apsisprendimu mes ją taip auginom, bet mąstėm labai atsakingai, kad gautų visų būtinų aminorūgščių. Nei mėsos, nei žuvies nėra valgius, bet auga tikrai sveika, čia dėl mergytė ir neatsilieka visų savo vystymuose. Tai va, pupelės tai toks vienas būdas, ko mes galim pamainyti, jeigu atsisakom arba mažinam mėsos ar žuvies produktų. Nes labai svarbu atsakingai, ne vis tiek žiūrėti mitybą, kad nepritrūktų. O žinau, žmonės skundžiasi savo kartais, jau negaliu valgyti pupelių, nes po to čia kas darosi. Dėl to pupelės iš vakaro užsimetėm, ar ne, kad jas išbrinktų, nes brinksta ilgai, kai čia švirs. Ryte nupilkim tą vandenį ir užpilkim šalto vandenį. Ir pavirkim 10 minučių. Nupilkim per kiaurasantį dar kartą. Vėliai šaltų, jo? Vėl šaltų, užpilkim ir 10 minučių. Ir jeigu pupelės, labai priklauso nuo pupelių, kiek jos žavintos, kokio jos brandumo, ar ne, jeigu jos dar kietos, išvirkim, kad būtų minkštos. Kuo minkščiau išvirti ankštiniai, tuo geriau organizmas įsisavina ir suvirškina tos ankštinius. Nors kartais mes norim, kad forma būtų gražus, dar traškus, bet jeigu skrandis sunkiau virškina, tiesiog neįsisavins taip geriau. Jie gali pradėti netgi ir byrėti šiek tiek, ar ne? Jeigu kažkur recepte reikia, kad forma būtų, bet jeigu nėra būtina, geriau suvirkim gerai. Ir tada verdant, kaip nuverda tokias medžiagas, kurios skatina pilvo pūtimą. Ir aš žinau, kad jeigu ankštinių žmonės nėra valgiai įpratę, tai rekomenduoju po trupučiuką įtraukti juos į racioną, mažais kiekiais, nedideliais, ir tada mūsų žarnynas po trupučiuką gali irgi prisitaikyti mikroflorą, kad suviršyti. Taip pat rekomenduoju, kad valgant kažką pupeles ar lęšius ar žirnius, naudoti šiek tiek kažkokių rūgščių produktų, irgi tada mažina pilvo pūtimo lengviau. Tai ko reikės mums sriubyti? Receptukas jūs matysit, ar ne, mes galim vizualiai pasižiūrėti, kad mums reikia bulvių, morkos, svogūno, česnako, tai tos kasdienės mūsų daržovės, ne? Čia cukinija nuolūta padėta, galima ir moliūgai, ir aguruotė, tai žodžiu, nesvarbu. Tik moliūgai galbūt, jeigu labai saldi rūšis, galbūt geriau tada cukinija būtų. Nors ir ne visi moliūgai savo. Išvirtų pupelių jau, šiek tiek makaronų turim, itališka sriuba, jie mėgsta makaronus. Po to mums reikės pomidorų tyrės ir parduotuvėse dabar galima pirkti ir pomidorų tyrę pagamintą, bet lygiai taip pat galim pirkti, kad čia yra auksinė derlių pomidorų pasta. Tai tiršta pasta, jinai kainuoja nepigiai,
bet iš jos daro įvairius padažus. Bet kokius kečupus, ir ten galite paskaityti, kad pomidorų pastos nuo 17 iki kažkiek procentų, ar ne? Tai reiškia, kad jeigu mes nuperkam pastą, mes ją labai ilgai naudosim, nes jinai tiršta, sutirštinti pomidorai be jokių kitų priedų. Ir dar ten turiu indelę padėjus ciberžolę. Ar esat naudoję tas ciberžolę? Imbero turbūt esat naudoję, ne? Tai ciberžolė yra imbero giminaitė. Tai sudžiovinta šaknis, bet jos spalva tokia ryškiai oranžinė. Jeigu įsidėsit, sakysim, į ryžius ar į bulvių košę, susidarys labai graži oranžinė spalva. Kitaip dar vadinama rusiškai kurkuma, kaip rašo. Aš žinau, iki parduotuvėse galima gauti tokiuose raudonuose pakeliuose ciberžolės. Kuom nenaudinga, labai gražiai nudažo maistą, ar ne? Bet turi labai daug antioksidantų. Tai labai svarbus, ar ne, kad mūsų organizme laisvos radikalus neutralizuoja. O jų atsiranda netgi mūsų procesų virškinimo ir kitų procesų metu laisvų radikalų. Taip pat ciberžolė turi prieš uždegiminių medžiagų, kurios slopina uždegiminius procesus. Žodžiu, naudingas prieskonis, kuris neerzina skrandžio gleivinės, nes nėra aštrus ir galintis atitraukti į sudėtį. Neaštri ta ciberžolė, ne? Kas tokia? Ne, neaštri, ne. Ir turi tokį... Nuo pakaitalą pavyzdžiui, antriojo pakaitalą, bet nereikia aštresnį. Žinot, karį, turbūt naudojatės ar ne vienas karį. Ir jeigu sudėti, paskaitytumėte, ten yra ciberžolė, nes karis tą geltoną tokią spalvą turi nuo ciberžolės. Ir beveik visi indiški prieskoniai turi sudėtėję ciberžolės, dėl to jie turi geltoną gražią spalvą. Tai karis yra mišinys prieskonių. Tai irgi gerai tą siurbą. Jo, o jeigu jūs rasite tiesiai, nupirkti tiesiog į ciberžolę, tiesiog visai bus ir kitas skonis. Išbandykite. O sriubylės verdam labai paprastai. Užverdam vandenį, nes daržovės dedam įverdantį vandenį, kad iškart pradėtų virti ir kuo mažiau vitaminų netektumėm. Nes jeigu šaltam, tada po laukais vitaminas C žūsta viso piliučką. Tai uždėjom vandenį, jisai kaista ir tuo metu pjaustom smulkinam ruošiamės daržovės. Ir aišku, daržovės reikėtų kuo trumpiau laikyti susmulkintas, nes vėl santykiai su oru praranda vitaminus. Vanduo užvirė, neturime daržovės, o susipilkim pomidorų tyrį. Ir žinokit, iš tikrųjų, neturi didelės reikšmės, aš pastebėjau, jeigu pirmą supjaušiu daržovės, supjau daržovės ir tada pomidorų tyrį. Tiesiog vis tiek viskas labai greit. Daržovės, jeigu susmulkinam, vertinčiam vandenį, jos greitai išverda, labai trunka. Labai čia pilkai atrodo, čia neraudona turėtų būti. Supilam tyrį, tada daržovės vertinti vandenį, pupelės mes išveriam. Jeigu jos mums labai suvirsus, gal iš pat pirmo karto ir nepilkim, kai daržovės jau minkštės tada, kad visai neištišta. Ir ciberžolės. Matosi tokia oranžinė, ar ne? Tokia miltelė. Galite išbandyti pradžią mažesnį kiekį dėti, jeigu ar skonis patiks. Neturi labai tokio stipraus skonio, jeigu nedaug įdėtis, nes, sakysim, ant tokio puodo, kurį ten matysit, gali įdėti kažkur trečdalį šaukštelį. Čia dar aš dedu sriubos prieskonių. Bet sriubos prieskonius, jeigu perku, tai žiūriu, kad būtų natūralūs, džiovinti, tai tik tai ne vegetą, ne? Nes vegetui, ar dabar įvairių ten dikorą, labai įvairiausių yra tų prieskonių. Ten dedamas E61, skonio sutriklis, natriai glutamatas. Įvairiai vardai gali, ar ne? Tai nėra geras dalykas, esate turbūt girdėjęs. Labai sužadina apetitą, labai skanu, veikia mūsų nervų sistemą, labai paskatina paprastą sriubytę, beveik mažai daržovių. Bet jisai nesveikai gali ir skatinti audinių susidarymą. Ir aš patarčiau išbraukti visus prieskonius, tiesiog nebepirkti, kur yra skonio sutriklio. Ir mes galim atrasti dabar tokių prieskonių. Savų galima supjauti. Savų galima. Salierų. Tai čia tas mišinys ir yra. Džiovintos morkos, paprikos, salierų, šaknų gumbiukai Sušaldyti. Sušaldyti irgi puikus būdas. Nereikia jokių priedų pridėti, ar ne? Saugiai. Šitą sriubitę, kurį jūs atgausit šį vakar, nebuvo dėta prieskonių. Bet manau, kad skonio užtenka, kadangi jeigu mes dar sriubas virsim tirštas, įdėsim daug daržovių, tai pačios daržovės atiduos tą skonį, ar ne? Mums nereikės jokių papildomų prieskonių. Ir bus sveikiau, mes ne vandenį valgysim, daugiau kramtysim. Pavirkim, kol daržovės suminkštės, kad bus dar traškios. Man dėja nepavyko šiandien pateikti tokios sriubos, kadangi ją išvirėm greit podėjo ir jinai stovėjo 2 valandą laiko. Suviniuota, kol atvažiavo ir viskas išbrinko ir bus tikrai minkšta labai. Bet jūs namuose galite mažą kiekį dardami laiku išjungti,
kad nepervirti išlaikytų vitaminų. Kaip sakėm, pupelės verdam, kad būtų minkštos, nes baltymų virimas nepažeidžia, ar ne, tai yra nesuyra niekas ir mikroelementų, geležies, kalcio, magnio nepakeičia, tik C vitaminą, tam tikrus B grupės vitaminus, ir dėl to daržovės nepervirti. Ir jau kaip sriubyti išvirus, plačiai pabaigoje aš verdu įpilų makaronus. Ir formų įvairiausių galima, ne? Jeigu jūs norite iškart sriubyti ar patiekti, tai šiek tiek pavirkit, bet jeigu turit laiko, supylėt makaronus, paskaninat, uždenkit ir 10 minučių palaikysit ir jie išbrigstame karštai. Net nebūtina virti papildomai. Nes aš supyliu makaronus, išjungiau, uždariau ir bus, pamatysit, labai išdarinti. Ir plačiai pabaigoje dar dedu česnaką. Aromatas tai mūsų natūralus antibiotikas, ar ne, kuris ir kraują skystina. Tik jeigu kas nors vartoja kraują skystinančius vaistus, turit kažkokią terapiją tokią, tai tada būkite atsargus vartodami česnaką, kad nebūtų dvigubo poveikio. Bet šiaip kasdien česnaką labai naudinga vartoti. Ir jeigu jūs nekaitinsit jo stipriai, dėsit pabaigoje, ne ilgiau kaip 5 minutės, kad kaitintumėm, tada daugiau maistinių medžiagų jo naudingų savybių bus išsaugotas. Ir kai dedu česnaką, druskite pabaigoje, tada dar leidžiu, kad sriuba užvirtų, kad tas česnakas paskleistų savo malonų aromatą ir mažiau būtų to kvapo, ne? Ir pačiu pabaigoje taip pat pilu šiek tiek aliejus. Ir aliejų geriau rinkimės kažkokį nerafinuotą, šalto pirmo spaudimo, ne? Ir dabar mes galim pasirinkti. Yra rafinuoti tie tokie bekvapiai aliejai, bet jie, žinot, yra, pas mus nerašo parduotuvėse, kaip jie rafinuoti, bet gali rafinuoti kaitinimo labai aukštos temperatūros būdų, gali cheminių būdų rafinuoti ir kaip jie rafinuoti, bet esmė, kad riebalų formulė gali būti pasikeitusi ir netos naudos gali netgi pakenkti. Dėl to geriau mažiau, bet gero aliejus nusipirkti. Tai alyvuogių aliejus tai nerafinuotas? Ne, yra įvairių. Yra, jeigu rašo alyvuogių išspaudų, ar ne? Ne. Ten, kur ekstra būna. Ekstra virgin, jeigu rašo pirmo šalto spaudimo, paskaitykit, dabar visur beveik rašo. Ekstra, kur sako, tas geriausias, kur ekstra parašyta. Ekstra virgin. Ir galima tiesiog apsidrausti, paskaityti, ar tikrai rašo pirmo šalto spaudimo. Kartais, jeigu gudriai rašo, būna palista ekstra virgin ir po to dar deda išspaudo aliejų. Ten kokie 15% šito gero aliejus ir dar išspaudų. Bet parašė didelė raidė, dėl to turim vis tiek būti atidus pirkdami. Jis bus ir šiek tiek pigesnis, kartais norim surasti pigesnį ir galim nupirkti prastesnį produktą. Ir viskas, mūsų česnakas užvirė, pasūdėm pagal skonį, įpylėm aliejus ir siurblytė baigta. Tik žinot, kaip jūs spėsit pomidorų tyriai į vandenį, jūs pagal tą receptą, kaip parašyta, neskubėkit pilti visos tyris, nes aš žinau, kad žmonių skonis rūgštumo atžvilgiu labai skiriasi, ar ne? Ir ta siurblytė, kur šį vakar yra, galbūt bus rūgštesnė, bet jūs namuose galite tiesiog mažiau pilti rūgštumo, pomidorų tyriuose bus mažiau rūgštų. Prigarinti prie savo skrandžio, prie savo skonio. Ir pabaigoti, tarkim, kažkokių tai susmulkintų žalumynų, jeigu turite šalikį gražų, krapą, ar dar darželį. Tai bus ir vitaminų, tai šaltinis, tai mikroelementų. Kitas mūsų receptukas tai būtų pupelių paštetės. Aš žinau, kad mes mėgstam turėti šaldytuvę kažką, kad reikia išsitraukti, ar ne, ir dėdam duonos ir pavalgyti. Skubam, ar vakare, ar ryte. Ir dažniausiai, kas įprasta pas mums ant duonos. Bent jau žinau iš savo vaikystės. Sviesto, dešros, sūrių. Tai man tai normalu. Bet tai labai riebu, ar ne? Stiestas. Nu, žinau, kai kur tepamas sako, taip, kad tik skylutės užsidengtų. Bet kai skanu, nes ir daugiau galim, aš taip norim pajausti tą skonį. Ir dešrai sūris irgi labai riebu, ne? Ypač jeigu tai fermentinis sūris, nebesvarškės, tai jis iš vis turi labai daug prisotintų riebalų, o prisotinti riebalai skatina mūsų kepenis gaminti blogą cholesterolį, ko mes tikrai nenorim, ar ne? Nes blogiausia, kad mes nematom, kas vyksta mūsų kraujagyslėse, o jos kartais gali kai kur išsikišti iki 80% ir mes nepajaučiam, tik pirmieji reiškiniai gali atsirasti. Dėl to norėjau pasiūlyti pupelių paštetę. Iš tikrųjų nebrangus produktas, nes pupelės nebrangiai gali nupirkti, ar ne? O to labiau išsipučia 2,5 karto, kai išnyksta, dar padidėja. Pupelės, kaip ir kalbėjom, geras baltymų šaltinis. Taip pat jos turi įvairių mineralinių medžiagų, kaip kalcis, geležis ir
cukraus kiekį, irgi žinau, kad žmonėm su metais kai kuriem aktualu, ar ne? Bet ir vaikam tiem patiem labai svarbu, nes dabar pagal įvairius tyrimus, netgi paauglystė jau atranda, kad prasidėjusi ateroskleroziniai žodžiu, reiškiniai kraujagyslių. Nes labai riebus maistas šiai dienai yra. Ir tirpilas tėvė taip pat padeda mažinti ir cholesterolio kiekį. Bet kuom dar naudingi ankštiniai pupelės, kad jie virškinami ne taip greitai, kaip sakysim, kažkoks rafinuotas produktas, balta duona, ar pyragėlis, ar saldainis, jie ilgam suteikia sotumo jausmą. O tai irgi geras dalykas, ar ne? Kai mes ilgai sotus, tai reiškia, kad mes mažiau suvalgysim, mažiau viršsvorio ir su kitų problemų. Ir kaip pasigaminti? Jūs galite imti bet kokius ankštinius. Tai gali būti baltos pupelės, tai gali būti tamsios, gali būti lęšiai, žirniai, skirsis skonis, priklausomai nuo jų skirsis spalva irgi kaip atrodys, bet principas panašiai tas pats. Užsimerkiam pupeles, ar ne, nupilam, tada užpilam šaltą vandenį, nuverdam porą kartų kažkur ir išverdam, kad būtų minkštas. Ir jeigu turit kompanijos tokiais metaliniais kapojimo peiliais, turbūt daug kas dabar turit, galima akcijos būna nebrangiai įsigyti, tai labai patogus užpilame ir viską išplaksim. Bet žinau ne vieną žmogų, kuris tiesiog neturi tokios šiuolaikinės kažkokios technikos kompanijos, bet turi paprastą mėsmalę namuose. Jo, deda tam su mažesnėm tom skilutėm ir permala. 1-2 kartus ir puikus paštetas, po to pabaigoj deda troškintų daržovių, česnako, tai tiesiog išmaišo gerai ir iš esmės nedaugom ir skirsis. Vis tai galima padaryti ir viską. Čia aš įpjaušiu svogūnai, įpėliau šiek tiek aliejus, šiek tiek vandenuko. Dėl ko vandenuko? Kad aliejus neužkaistų per stipriai, nes perkaitintas aliejus irgi negerai mūsų sveikatai. Atruškinam kol suminkštės ir pabaigoj dedam šiek tiek česnako. Ir supilkam, ar ne? Ir taip pat galim per gerą aliejus, o mes nebekaitinsim ir bus naudingas. Jeigu norim, kad mažiau kaloringas būtų paštetas, įpilkim mažiau aliejus ir tiesiog bus mažiau kaloringų. Galime dėti įvairiausių pjaustytų žolelių, krapų, petražų, tiesiog gali fantazuoti, ar ne? Dėti įvairiausius priedus. Šiandien, ką jūs paragausit paštetą užtepti ant duonytės, aš ėmiau susmulkinau morkas, įdėjau kmynų, šiek tiek aliejus, vandens ir patroškinau. Morkas su kmynais. Kai jau suminkštėjo, tada įdėjau šiek tiek paruoštos susmulkinto česnako, nes tas aromatas labai malonus česnakas taip pakeisti. Ir tada sudėjau pupeles, tas troškintas morkas ir dar žalio česnako įdėjau. Trupučiuką druskykės, aliejaus ir dėl to paštetas bus toks oranžinis nuo markečių. Ir jūs namuose eksperimentuokite, tiesiog norėjau pasidalinti pačią idėją, kad pasidarius tokį paštetą, ir jeigu mes neleisim vaikam kam nors kišti atgal aplaižytą peiliuką, jis laikys mum ir 5 dienas šaldytuve nesurūkins, kai jokių ten tų priedų. Svarbiausia, kad su švariu, sausu šaukšteliu pakabinti ir pavalgėm ir stenkimės iškart dėti atgal šaldytuvą. Nes jeigu stovės pudelinė šaldytuvė, jis tikrai greit gali pradėti rūkti. Jau čia su priedais, ar ne? Jau paruoštas. Paruoštas, jau aš esu sakau, apie 5 dienas laikų šaldytuvė pavalgom, pusryčius pasidedam, šaldytuvė ir jisai puikiai laikosi. Aišku, jeigu, aš žinau, kad žmonės, kurie sako, maža labai mano šeima, išsiplauko ir man sugenda, tai deda į indelį ir šaldiklį įsideda. Kažkiek galbūt ta konsistencija biškiai bus tokia pasikeis, bet iš esmės nesikeičia, galima užsišalinti. Jeigu pasigaminam daugiau ir matot, kad jums sugėstis. Uždengti dangtelį. Jo, sandariai ar į maišiuką užriškit, dangtelį dabar yra įvairių ir pakavimo priemonių. Ir iš tikrųjų labai maistingas, nebrangus maistas. Pasigaminot ir svarbiausia, kad bus neriebus ir pakankamas sveikas. Apačioje esu užrašius mūsų bažnyčios sveikatos skyriaus elektroninio puslapio adresas sveikas.in. Nesudėtinga atsiminti, jeigu turėsit galimybę ir laiką, jeigu skaitinėjate internetą, galite keisti ten įvairiais sveikatos klausimais ir apie judėjimą, apie vandenį, apie tikrus negalavimus ir receptukų ten mes talpinam, laikas nuo laiko vis nuo straipsnių, galėsit susirasti. Dar mes norėjom padaryti tokią registraciją, čia yra, kas jau vakar buvo, tai galite nerašyti, jeigu turit norą, užrašyti vardą, pavardę ir savo telefoną ar elektroninio pašto adresą. Kai mes turėsim kažkokius renginius, galim paskambinti, tiesiog pranešti informaciją, kad pasidalinti, būtų malonus vėl matyti kitą kartą. Ir taip pat, jeigu turit norą ir naudotis elektroniniu paštu, mes kas mėnesį, kas porą mėnesių, kaip išeina, išleidžiame elektroninį laikraštuką apie sveikatą. Mes galėtum tiesiog jau elektroniniu paštu atsiųsti, jeigu tokį norą užrašyti. Tai aš tą lapą pradėsiu ir tiesiog eisit ir
pasirašysit. O dabar to visko, jau mes baigėm renginį, prašysiu jūsų prieiti ten gale prie stalo ir pirksit slytės, maštunuką jūs galėsit paragauti, ar slytės apsigerti ir pasidalinti klausimą.